Šiandien vykstame į dar vieną Žemaitijos miestelį, Žemaičių Naumestį. Tai miestelis Šilutės rajono savivaldybės teritorijoje, įsikūręs maždaug 14 km į rytus nuo Šilutės. Na ir ši vietovė įdomi savo istorinė aplinka, žinoma savitų kraštovaizdžių ir itin įdomu ryšiu su Mažosios Lietuvos paribiu. Taip, šiandien vėl keliaujame po, iš esmės, Mažąją Lietuvą ir užsukome į Žemaičių Naumestį. Itin įdomus miestelis Šilutės rajono savivaldybėje, palyginus netoli nuo Šilutės. Ir tai yra istorinis taip pat Lietuvos miestelis. Ypatingą reikšmę miestelis įgijo 1863–64 metais po sukilimo, kada buvo uždrausta lietuviška spauda. Ir miestelis tapo iš esmės knygnešių centru, kitaip sakant, knygų platinimo ir gabenimo į Lietuvą centru. Iš esmės, kaip ir Švėkšna ar kiti šio regiono miesteliai, iš esmės pasienio miestelis su buvusia Rytų Prūsija. Ir šitas sudėtinis pavadinimas Žemaičių Naumestis nebuvo vartojamas visą laiką. Iš esmės nuo 1650 metų miestelis vadinamas tiesiog Naumesčiu. Vėliau dar kartą keitė pavadinimą, ir 20-ojo amžiaus 4-ajame dešimtmetyje, iš esmės nuo 4-ojo dešimtmečio miestelis vadinamas Žemaičių Naumesčiu. Yra taip pat tradiciškai šiam regionui būdinga dvi bažnyčios, tai yra Romos katalikų bažnyčia, taip pat yra liuteronų evangelikų bažnyčia, yra gimnazija, yra ikimokyklinio ugdymo įstaiga, yra žinoma parduotuvės, kavinės ir panašiai. Taip pat yra muziejus, nedidelis muziejus, yra kultūros centras, ir kitos žinoma įstaigos. Tradiciškai apsilankysime, apžiūrėsime ir panašiai. Ir šiuo metu esame taip pat gana simboliškai vietoje ant Vanagių piliakalnio arba vadinamo Žaliuoju kalnu. Ir jis yra iš esmės miestelio centre. Aplink yra tikrai labai daug žaliųjų erdvių. Vienoje pusėje yra gimnazija, vadinama Žaliojo tako, šalia Žaliojo tako, kitam gale yra bažnyčia. Žodžiu, iš tikrųjų įdomus Lietuvos miestelis. Taigi kelionę pradedame nuo centro, nuo buvusios Turgaus aikštės. Žemaičių Naumestis senas Žemaitijos pasienio miestelis su būdinga akmenimis grįsta Turgaus aikšte. Pirmą kartą beje paminėtas 1650 metais. Į Žemaičių Naumestį susieina, arba galima sakyti, subėga net 7 keliai. Ir kaip jau minėjome, miestelis yra Šilutės rajono savivaldybėje, šalia kelio Šilalė-Šilutė prie Šusties upės. Miestelio centre 1928 metais buvo pastatytas paminklas žuvusiems dėl Lietuvos laisvės, tai yra obeliskas su Gedimino pilies viršūnė, tačiau 1951 metais jis buvo nugriautas ir užkastas, o atstatytas tik 1988 metais.
1990 metais pačių gyventojų iniciatyva buvo atvežtas didžiausias apylinkėse rastas akmuo ir įrengtas memorialas tėvynės kančioms atminti. Simboliniai bėgiai, kurie veda link akmens, primena tremtinių vežimą, spygliuota viela, kalėjimus ir lagerius, o saulė tautos dvasingumą. Rašytinėse šaltinėse Naumiesčio miestelis ir valsčius minimi 1650 metais. Tai jau rodo susiformavus administracinė ir ūkinė gyvenvietės reikšmė. 18 amžiuje miestelio vaidmuo žinoma augo, 1750-aisiais jam suteikta prekybos privilegija, o 1792 metais miesto teisės. Ir šis laikotarpis svarbus tuo, kad Naumiestis įsitvirtino kaip vietos prekybos ir amatų centras. Viena svarbiausių žemaičių Naumiesčio istorinių vietų žinoma Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia. Ji kaip tik ir stovi ant Vanagių piliakalnio, dar vadinamo Žaliuoju kalnu. Todėl ši vieta savotiškai apjungia du skirtingus istorijos sluoksnius, tai būtent senąjį archeologinį paveldą ir 18 amžiaus sakralinę architektūrą. Medinė bažnyčia čia pradėta statyti 18 amžiaus pabaigoje miestelio valdytojo Mykolo Aleksandro Ronikerio iniciatyva. 1790 metais ji buvo konsekruota Šventojo Arkangelo Mykolo titulu. Ir šis vardas pasirinktas neatsitiktinai, nes jis siejamas su bažnyčios fundatoriaus vardu ir jo globėju. Architektūriniu požiūriu tai medinė liaudies architektūros formų bažnyčia turinti neogotikos bruožų. Pastatas yra kryžminio plano su nedideliu bokšteliu stogo kryžmoje. Šventorių juosia akmenų mūro tvara, o viduje išlikę senųjų altorių, paveikslų, skulptūrų ir kitų sakralinio meno objektų. Ir Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia šiandien žinoma yra ne tik veikiantis maldos namai, ji taip pat liudija žemaičių Naumiesčio raidą nuo 18 amžiaus pabaigos, kai miestelis stiprėjo kaip pasienio vietovė, prekybos centras ir žinoma parapijos gyvenvietė. Ir tai vienas ryškiausių pastatų padedančių suprasti miestelio istoriją. XVIII amžiaus pabaigoje ir XIX amžiuje miestelio raidą veikė religinė, tautinė ir pasienio aplinka. 1782 metais pastatyta katalikų Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia, 1816 metais sinagoga, o 1842 metais ir evangelikų liuteronų bažnyčia. Šie pastatai kaip tik ir primena, kad Naumiestis buvo kelių bendruomenių gyvenama vietovė, kurioje greta gyveno lietuviai, žydai, evangelikai, liuteronai ir žinoma kiti gyventojai. XIX amžiuje Naumiestis tapo svarbiu pasienio prekybos punktu, čia veikia Rusijos imperijos ir Vokietijos pasienio muitinė, prekių sandėlis, parduotuvės, smuklės, vandens ir vėjo malūnai, odų dirbtuvės, ligoninė ir pradinė mokykla. Nuo 1881 iki 1918 metų oficialiai jis vadintas rusišku pavadinimu Aleksandrovskas. Žemaičių Naumiesčio centras susiformavo aplink senąją Turgaus aikštę, tai žinoma buvo pagrindinė miestelio viešoji erdvė. Aikštė yra netaisyklingo trikampio formos, akmenimis grįsta, apsupta senųjų pastatų. Jos forma ir užstatymas primena laikotarpį, kai miestelio centras buvo ne reprezentacinė, o pirmiausia praktinė erdvė, tai yra skirta turgui, susitikimams, prekybai ir žinoma įvairioms kitoms miestelio funkcijoms.
Aikštė taip pat yra beveik pusės kilometro ilgio, apie hektaro dydžio. Na ir nuo XIX amžiaus pradžios ši aikštė mažai pakito ir mena daugiakultūrį Paribio miestelio gyvenimą. Užsukame ir į kultūros centrą. Kultūros centro veikla Žemaičių naumestyje susijusi su gyvąja vietos kultūra. Čia organizuojami tradiciniai renginiai, valstybinių švenčių minėjimai, koncertai, parodos, na ir kaip visada vyksta bendruomenės įvairūs susibūrimai. Reikia pasakyti, kad oficialiai šis centras yra Šilutės kultūros centro padalinys, veikiantis būtent Žemaičių naumestyje. Svarbią vietą užima žinoma ir Žemaičių naumiesčio muziejus. Jo ištakos siekia 1952 metus, kai istorijos mokytojas Benediktas Orentas su mokiniais pradėjo rinkti kraštotyros medžiagą. Iš pradžių tai buvo mokyklinis kraštotyros būrelis, tačiau ilgainiui sukaupti daiktai, dokumentai ir pasakojimai tapo miestelio muziejaus pagrindu. Šis muziejus yra vienas iš daugelio Lietuvos regioninių muziejų, kurie saugo ir skleidžia vietinę istoriją, kultūrą bei tradicijas. Žemaičių naumiesčio evangelikų liuteronų bažnyčia taip pat yra vienas svarbiausių miestelio daugiakonfesijos istorijos ženklų. Jos atsiradimas susijęs su Žemaičių naumiesčio kaip pasienio miestelio raida ir gyventojų ryšiai su Rytų Prūsija. Evangelikų liuteronų bendruomenė naumiestyje formavosi XIX amžiaus pirmoje pusėje. Į miestelį ir jo apylinkės kėlėsi žmonės iš Tilžės, Ragainės, Šilo Karčemos ir kitų Rytų Prūsijos vietovių. Dalis jų buvo lietuvininkai, dalis vokiečių kilmės gyventojai. Todėl liuteronų bažnyčia čia liudija ne tik religinę, bet ir pasienio kultūrinę aplinką. Bažnyčia pradėta statyti 1841 metais, o baigta 1942. Tai mūrinis klasicistinio stiliaus pastatas. Architektūra santūri ir aiški. XX amžiaus pradžioje naumiestis išliko valsčiaus centru, tuo metu čia veikė dar aktorių mokykla, o 1910-14 metais buvo leidžiamas evangelikų liuteronų laikraštis Svečias. Atkūrus Lietuvos valstybę 1918 metais miestelis pradėtas vadinti Žemaičių naumiesčiu. Tarpukariu čia veikė elektros jėgainė, garinė, lentpjūvė, vandens malūnas, smulkaus kredito draugija, biblioteka, knygynas ir vaistinės. Tai buvo tiesiog savarankiško Lietuvos miestelio raidos etapas. Antrojo pasaulinio karo laikotarpį Žemaičių naumiesčiui, kaip ir daugelį Lietuvos miestelių, buvo tragiškas. 1941 metų vasarą Šiaudvyčiuose netoli miestelio buvo nužudyta apie 1000 vietos ir aplinkinių vietovių žydų. Na tai žinoma nutraukė ilgą čia gyvenusios žydų bendruomenės istoriją. Sovietmečiu Žemaičių naumiestis tapo apylinkės centru ir kolchozo ūkio centrinė gyvenvietė. Nuo 1959 metų jis turėjo miesto tipo gyvenvietės statusą. Na ir šiuo laikotarpiu, žinoma, savaip keitėsi miestelio funkcijos ir ūkio struktūra. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, Žemaičių naumiestį pradėta iš naujo vertinti vietos istoriją ir paveldą. 1988 metais, kaip minėjome, atkurtas, 1928 metais pastatytas, o sovietmečiu nugriautas paminklas žuvusiems dėl Lietuvos laisvės.
Seniausias šios vietovės istorijos sluoksnis siejamas su Vanagių piliakalniu, dar kitaip vadinamu Žaliuoju kalnu. Piliakalnis datuojamas pirmuoju tūkstantmečiu ir rodo, kad šios apylinkės buvo gyvenamos gerokai anksčiau nei rašytinėse šaltinėse atsirado pats Žemaičių naumiesčio vardas. Vėlesniais amžiais piliakalniai šiame regione buvo svarbus ne tik kaip gyvenvietės ar slėptuvės, bet ir kaip platesnės gynybinės sistemos dalis. Viduramžiais ši teritorija buvo susijusi su Žemaitijos ir kryžiuočių kovų laikotarpiu. 14 amžiuje aplinkinių piliakalnių sistema liudijo krašto gynybinę reikšmę. Po Melno taikos 15 amžiuje, kai nusistovėjo siena tarp Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Prūsijos, šios apylinkės įgijo pasienio vietovėms būdingą pobūdį. Piliakalnis įrengtas Vanagio upelio kairiajame krante esančioje kalvoje, aikštelė netaisyklingo keturkampio formos. Na ir vietiniams gyventojams Vanagio piliakalnis tai seniausias gimtinės kampelis, slepiantis daug paslapčių, apipintas padavimais ir įvairiomis legendomis. Švietimo raida Žemaičių naumiestyje atspindi platesnę miestelio istoriją. XIX amžiuje čia jau veikė pradinė mokykla. Dabartinės Žemaičių naumiesčio gimnazijos pradžia siejama su 1921 metais, kai miestelėje buvo įkurta keturklasė vidurinė mokykla. Vėliau ji buvo pertvarkoma, veikė kaip progimnazija, vidurinė mokykla, o nuo 2009 metų kaip gimnazija. Na ir šiandien Šilutės rajono Žemaičių naumiesčio gimnazija yra svarbiausia miestelio švietimo įstaiga, tęsianti beveik 100-metį trunkančią mokyklos istoriją. Žemaičių naumiesčio sinagoga primena gausią miestelio žydų bendruomenę, kuri čia kūrėsi nuo 17 amžiaus. Didžioji mūrinė sinagoga pastatyta 1816 metais, vėliau greta veikė ir medinė sinagoga. Nors per Antrąjį pasaulinį karą be sinagogos išliko, tačiau holokaustas sunaikino pačią bendruomenę. Žemaičių naumiesčio išplanavimas susiformavo kaip būdinga istorinio pasienio miestelio struktūra. Jo brandolį, kaip minėjome, sudaro senoji turgaus aikštė, plati, netaisyklingos trikampio formos erdvė, aplink kurią telkėsi prekyba, administracija ir įvairūs amatai. Miestelio architektūra nėra vieno laikotarpio ar vieno kažkokio tai stiliaus. Jis susiklostė palaipsniui, keičiantis miestelio funkcijoms ir, žinoma, gyventojų sudėčiai. Čia greta išliko sakraliniai pastatai, prekybai ir amatams būdingi statiniai, gyvenamieji namai, buvusios įvairios visuomeninės paskirties erdvės. Žemaičių naumiesčio architektūroje svarbus ir medžiagiškumas, būtent miestelio aplinkoje dera medinė, mūrinė ir akmenų mūro statyba. Mediniai pastatai siejasi su tradicinė Žemaitijos miestelio architektūra, o mūriniai statiniai ir grįstos viešosios erdvės rodo prekybinio centro ir pasienio punkto reikšmę. Dalis Žemaičių naumiesčio architektūrinio savitumo susijusi su jo geografinė padėtimi. Miestelis ilgą laiką buvo netoli Prūsijos, vėliau Vokietijos pasienio, todėl jo aplinkoje atsispindėjo ne tik Žemaitijos, bet ir mažosios Lietuvos paribio įtakos. Na ir tai aiškiai matyti miestelio užstatyme, religinių bendruomenių pastatuose, buvusiose prekybos vietose ir, žinoma, platesnėje kultūrinio kraštovaizdžio struktūroje.
Na ir šiandien Žemaičių naumiestis vertingas ne kaip atskirų pastatų rinkinys, o kaip istoriškai susiformavęs savitas miestelis. Centrinė aikštė, kaip minėjome, iš jos išeinančios gatvės, sakraliniai pastatai, buvę prekybos ir bendruomenės objektai leidžia suprasti, kaip miestelis augo ir keitėsi. Žemaičių naumiesčio apylinkių architektūra vienaip ar kitaip atspindi Žemaitijos ir mažosios Lietuvos statybos tradicijų ir žinoma kaimyninių kraštų įtakų tam tikrą sandūrą. Galima drąsiai sakyti, kad Žemaičių naumiestis tai miestelis ant tvirtų istorijos pamatų. Galima sakyti, kad Žemaičių naumiesčio neįmanoma pralėkti. Šalia kelio Šilutė-Šilalė, prie Šusties upės, išsidėstęs tikrai mielas, jaukus miestelis. Tiesiog vilioja stabtelėti, aplankyti daug įdomių ir gražių vietų. Beveik miestelio centre esantis Vanagių piliakalnis byloja, kad čia jau pirmajame tūkstantmetyje gyveno žmonės. Taigi, baigdami kelionę po Žemaičių naumiestį, išsivežame ne tik aplankytų objektų vaizdus, bet ir platesnį šios vietovės supratimą. Iki kitų kelionių.